Tęsame laidą Lrytas tiesiogiai, artėjant prezidento Gitano Nausėdos vizitų į Lenkiją, parlamentarų siūlymai atversti naują santykių puslapį, rašo portalas lrytas.lt. BNS šiandien paskelbė ir kitas užsienio politikas susijusią publikaciją, kurioje atskleidžia 10 istorijų iš Dalios Grybauskaitės prezidentavimo laikotarpio. Studijoje apie buvusį ir būsimą prezidento institucijos užsienio politikos kryptį kalbame su Rytų Europos studijų centro vadovu Linu Kojela. Labą dieną. Sveiki. Ir Vilniaus universiteto Tarptautinių santykių ir politikos mokslo instituto rektoriumi Vyčiu Jurkoniu. Labą. Labą. Linai, pradėkime nuo abstraktesnių momentų. Iš to, kas matyti šią akimirką, kaip galima būtų palyginti buvusią Dalios Grybauskaitės politiką ir būsimą Gitano Nausėdos? Na, kol kas aišku sunku lyginti, nes prezidentas Nausėda dar tik tai pradeda pirmuosius žingsnius ir tas vizitas į Lenkiją, ko gero, yra simboliškas ir parodantis, ko gero, pirmuosius prioritetus. Tai yra, na, ir toliau palaikyti labai artimą santykį su strategiškai reikšminga kaimynė Lenkija. Ką mes galime turbūt manyti iš kampanijos laikotarpio arba kuo gali skirtis užsienio politika, tai galbūt truputėlį tonas gali būti nuosaikesnis. Ta užsiminė ir prezidentas Nausėda ne vieną kartą, kad, na, galbūt vengs tokių aštrių žodžių, kuriuos galbūt naudoja prezidentė Grybauskaitė, bet ko gero strateginė kryptis jinai išliks daugiau mažiau ta pati. Taktinis lygmuo gali keisis, bet tai labai didelė dalim priklausys nuo to, kaip prezidentas Nausėda užmėgs ryšių su kitų šalių lyderiais. Dalia Grybauskaitė, kalbant apie tą toną, na ir NATO formatuose ir Europos Sąjungos irgi nevengdavo ir sparnuotų frazių ir tokių aštresnių pasisakymų. Sakote, su Gitanu Nausėda gali būti kitaip? Na, aš manau, prezidentė Grybauskaitė jį kryptingai tą darė. Tai buvo turbūt susiję ir su mūsų dalyvavimu tarptautinėse institucijose. Mes pirmininkavome Europos Sąjungos tarybai, mes buvome Jungtinių Tautų saugumo tarybos nenuolatiniais nariais, tai turbūt norėjome patraukti viso pasaulio dėmesį ir turėjome tam platformą. Ir galbūt aštresni žodžiai jie sulaukdavo didesnio žiniasklaidos susidomėjimo, turėjome jau tarptautinėme lygmenyje. Prezidentas Nausėda turbūt turės šiek tiek kitus tikslus, tai bus kitas Lietuvos užsienio politikos etapas ir galbūt tai reikalaus kitokių priemonių. Vyti, kaip tos priemonės pasirinktos gali keisti Lietuvos vaidmenį tarptautinėje politikoje, užsienio politikoje, palyginti su Dalios Grybauskaitės prezidentavimo laikotarpiu? Na, visų pirma, reikėtų turbūt pastebėti, kad Dalia Grybauskaitė irgi, negalima sakyti, kad tokia, kokia buvo 90-ais metais, lygiai tokią pačią matėme ir 18-19 metais, tai prisimename, kad 90-ais metais jinai praktiškai nebuvo linkusi labai priešintis tai reseto politikai, buvo susitikusi ir su Rusijos federacijos vadovu Vladimiru Putinu, buvo susitikusi ir su kaimyninės valstybės Baltarusijos vadovu Aleksandru Lukašenka, bet gana greitai išmoko pamokas, kad su diktatoriais iš tikrųjų pokalbis yra gana ribotas. Taip kad ir ta aštresnė retorika, kokia buvo, jinai buvo praktiškai nuo 14 metų ypač pastebima ir tam buvo priežastis, reikėjo atkreipti dėmesį kai kurių gal abejojančių valstybių ir man atrodo ta rolė buvo pakankamai aiškiai ir įvykdyta, ir reikalinga, o dabar galima sakyti, kad viena partnerystė su Lenkija, turbūt ir daugiau regioninės politikos, tai yra glaudesnis bendradarbiavimas su Baltijos valstybėmis, manau, kad tai irgi yra pakankamai daug potencialo turinti erdvė, nepaisant to, kad tie dvišaliai susitikimai visą laiką vykdavo, bet norėdami turėti stipresnį balsą, nežinau, permainos Vokietijai, akivaizdžiai mums reikia stipresnio partnerių dalyvavimo ir čia Lenkija, Višegrado valstybės, Baltijos valstybės, lygiai taip pat ir Šiaurės valstybės leistų mums kalbėti stipresnių balsų. Kalbant apskritai apie tą publikaciją ir prieš tai buvusio užsienio politikos etapo apibendrinimą, ar jums abiems, pradėkime nuo Lino, buvo ten kas nors naujo, netikėto? Manau, kad tai labai gera apžvalga, išskirianti atskirius epizodus, bet kartu juos sudedant į vieną vietą ir man atrodo, kad tai yra svarbu. Mes matėme, kad Lietuva nevengdavo būti, na, ne pagrindinėje grupėje šalių vienu ar kitų klausimų, netgi ir Libijos klausimų, ar to paties susitikimo su Barack Obama klausimų, bet ta galbūt principinga pozicija ne visada sulaukdavo palaikymo kai kuriuose Europos Sąjungos šalyse, ypatingai į vakarus be abejo nuo mūsų, bet kartu patraukdavo dėmesį ir sudomindavo galbūt kitas šalis į Lietuvos atžvilgių ir priversdavo atsižvelgti į Lietuvos poziciją. Tai matyt, tai buvo kryptinga Dalios Grybauskaitės politika ir tie pavyzdžiai tą tik tai rodo, kažkokių didelių staigmenų ko gero
tose istorijose mes negirdime, bet tai geras apibendrinimas. Vyti. Aš manau, kad išryškino tai, ką aš sakiau, kad politika nebuvo tokia jau nuoseklėti, kad būdavo ir aštresnių kampų ir kontroversijų, ir kuomet kartais girdėdavome, kad išskyrus kritikos, kad išskyrus rytų politiką neva nieko daugiau nėra, tai matėme, kad Lietuva veikia gana globaliai ir žinoma, čia prezidentės Dalios Grybauskaitės vaidmuo buvo toli gražu ne paskutinis, jeigu ne vienas iš pirmesnių. Grįžtant prie jau šiek tiek paliesto Baltarusijos klausimo, toje publikacijoje du tokie aiškiai vienas nuo kito besiskiriantys teiginiai, vienas, kad Baltarusija faktiškai Rusijos teritorija, kad viltis gaivinti santykius bergžios ir kita, kad Lukašenka Baltarusijos stabilumo garantas opozicija nieko verta. Kaip būtų galima apibendrinti tą Dalios Grybauskaitės poziciją Baltarusijos atžvilgiu per visą kadenciją? Tas nuotaikas matome ir dabar. Yra žmonių, kurie tikrai galvoja, kad reikia gelbėti Aleksandrą Lukašenką nuo Maskvos gniauštų, tai kad Maskvos spaudimas Baltarusijai auga, mes tą matome, bet jisai vyksta nuolat 20 metų ir mes galim išreikšti susirūpinimą, bet jeigu pati Baltarusija tuo nelabai rūpinasi, kuo mes galim padėti. Tai bandymų 90 metais buvo labiau padėti Baltarusijai žengti link Europos Sąjungos tvirtesnių žingsnių, labiau bendradarbiauti su Europos struktūromis, bet reikia pasakyti, kad būtent iš Baltarusijos pusės to noro nelabai būta ir buvo savotiškas antausis daliai Grybauskaitei, kuri buvo praktiškai veidu tos visos iniciatyvos ir vienas iš atsakų, aišku, buvo ir Astravo atominė elektrinė ir matome dabar, kad šiaip mūsų dvišaliai santykiai yra savotiškai paralyžuoti šito klausimo, nors šalia to mes matome, kad prekyba vyksta, kultūrinis bendradarbiavimas vyksta, turizmo srautai dideli, taip kad nebūtinai reikia daryti didelę tragediją iš to, ką kalbant apie Baltarusijos ir Lietuvos dvišalius santykius, nors komplikuotų ir sudėtingų klausimų tikrai yra. Kita svarbi partnerė Lenkija ir Gitanas Nausėda, pirmasis užsienio vizitas būtent ten. Kokie apskritai yra pirmojo vizito reikšmė į užsienio šalį ir konkrečiai šio? Aš manau, kad visų pirma, tai svarbus yra signalas, kad iš Gitano Nausėdos pirmojo vizito, tai aš manau, kad tai, ką girdime Lenkijoje, tai vertinama labai pozityviai, daug yra lūkesčių. Tai tas pirmas vizitas, kaip ir sakiau, regioniniai politikai yra labai svarbus ir jeigu Lenkija bus matoma kaip strateginė mūsų partnerė ir tam darbotvarkiai klausimų yra daug ir energetinis saugumas ir infrastruktūra ir pozicijos Briuselėje bendros ir tas alijansas antikremliškas ir manau, kad mes esame vienas turbūt ryškiausių euroatlantinės bendruomenės entuziastės, tai manau, kad tikrai yra daug klausimų, ties kuriais galima dirbti. Turbūt vienas didesnių iššūkių yra šio vizito metu, kaip bus reaguojama ir ar bus aštriai keliamas Lenkų mažumos klausimas Lietuvoje. Linai, kaip gali šie klausimai pagal svarbą pasiskirstyti strateginiai klausimai ir tautinių mažumų tie jautrieji klausimai? Na, mes matėme per pastaruosius metus, ko gero, tautinių bendrijų klausimai truputėlį užleido vietą politinėje darbotvarkėje strateginio lygmens klausimams. Jie tikrai niekur nedingo, aš manau, kad Lenkija pagristai juos primins ir reikės turbūt ieškoti to sąlyčio taškų ir šiuo aspektu, bet pirmiausia, aš manau, kad šiam vizitui yra labai didelė reikšmė todėl, kad tai bus galimybė naujajam Lietuvos prezidentui užmėgsti tiesioginį ryšį su kitos labai svarbios valstybės vadovu. Tie asmeniniai kontaktai yra be galo svarbus, todėl kad reikės, na, rudenį ypatingai iš karto nerti į labai gilius tarptautinės politikos vandenis. Pavyzdžiui, juk vyks 80-osios antrojo pasaulinio karo pradžios metinės Lenkijoje, tai bus didžiulis susitikimas, jame dalyvaus ir Donaldas Trumpas, Lenkija yra šeimininkė to susitikimo ir tai, kad jau bus įvykęs pokalbis tarp Lietuvos prezidento ir Lenkijos vadovo, kad jie jau vienas kitą pažinos, aš manau, bus didelis pliusas. Gitanas Nausėda viena vertus pabrėžia tų santykių svarbą, kita vertus laikosi pavadinti
pavadinkime ją nuosaikę pozicijos pavardžių rašymo klausimų. Vis dėlto ne su to maksimumu sutinka, bet tarsi su kompromisiniu variantu antrajame paso lape rašyti pavardę lotyniškais rašmenimis. Kaip jiem gali sektis laviruoti tarp šių dviejų pozicijų? Na, aš manau, to kompromiso reikia pirmiausia Lietuvoje. Mes kalbame apie Lietuvos vidinį sprendimą, kuris yra neįmanomas be parlamento ir matėme ne vieną bandymą keisti dabartinę situaciją, įskaitant ir konstituciją, bet dėja to nepavyko padaryti ir dėl įvairių priežasčių to konsensuso mes viduje pirmiausiai nerandame. Tai aš manau, kad prezidento tikslas ir prezidento retorika tai labai aiškiai rodo, yra pirmiausiai atrasti vidinį konsensusą, susitarti, ką mes norime padaryti Lietuvoje ir tada galbūt tą klausimą vėlgi iškelti santykyje su Lenkija, nes kai mes kalbame vieną tarptautinėje politikoje, bet namuose niekas nuo to nepasikeičia, tai man atrodo tik tai apsunkina mūsų šalių vadovų santykius. Ar reikia neskubėti spręsti šio klausimo ar bandyti tai padaryti kuo greičiau ir efektyviau? Na, tas klausimas, jisai kaba ore jau kelis dešimtmečius, tai turbūt nebėra kur neskubėti. Tai matyt, tiesiog reikėtų priimti tuos sprendimus, kurie galėtų būti realiai įgyvendinami. Viena ar kita kryptimi, nes tas nuolatinis diskutavimas ir prisiminimas šių klausimų, kas keletą metų, jis savaime nebėra labai konstruktyvus dalykas. Tiesiog reikia pajudėti tą linkmę, kad būtų aiškus ir apčiuopiamas sprendimas, kurį galėtų suprasti ir mūsų partneriai Lenkijoje ir nuo to atsispirti, kalbant ir apie dvišalius santykius, kuriuos reikia vėlgi pabrėžti, jungia daugiau dalykų negu skiria problemų. Prezidento komandos sudėtyje taip pat matome duoklę savotišką tautinėms mažumoms, sakykime taip, ir žvelgiant į konkrečius asmenis, Jaroslavas Neverovičius pasirinktas kaip vienas komandos narių, ar tai strateginis sprendimas vyti? Aš manau daugiau strateginis dėl to, kad ponas Neverovičius tikrai yra profesionalas energetikos srityje ir suprantant, vėlgi kaip kalbėjom, abipusį interesą tiek Varšuvos, tiek Vilniaus plėtoti bendradarbiavimą toje srityje. Suprantama, lenkiškos šaknis nekaip nekliudys, greičiau bus pliusų ir privalumų, bet manau, kad šiaip ar tai pasirinkimas buvo didžiaja dalimi dėl to, kad ponas Neverovičius jau įrodė save kaip energetikos srities profesionalą. Teigiama, kad bus ir žmogus komandoje, kuris dirbs su tautinių mažumų klausimais. Kokia to reikšmė? Nebejotinai svarbus ir reikalingas klausimas, nes kažkurio metu Lietuvoje šiais klausimais atrodo tarsi susidarė visiškas vakumas, netgi nebuvo institucijos, kuri konkrečiai kuravo tuos klausimus, nežinau, ar tai buvo bandoma apsimesti, kad visi klausimai išspręsti ir jokių problemų nėra, bet bendrauti su tautinėmis bendrinėmis reikia, kalbant ne tik tais su lenkais, bet ir su baltarusiais, ir su rusais, ir tais pačiais ukrainiečiais. Tos grupės turi specifinių klausimų ir lūkesčių ir mažų mažiausiai žmogaus atsiradimas komandoje, aš manau, leis atliepti kai kurios iš tų lūkesčių ir rodyti gerą valią. Nes didžiąją dalimi iš tikrųjų reikia išklausyti sprendimų būdų, yra, kaip galima būtų išspręsti, kai kurie sudėtingesni klausimai yra, aišku, Lietuvos Respublikos Seimo dispozicijoje, bet dažniausiai tom bendruomenėm reikia dėmesio ir tą dėmesį, aš manau, tikrai galima parodyti ir ne tik tais nuvažiavimu vieną ar kitą kartą į kažkokias vietos mokyklas, bet lygiai taip pat kalbant ir apie žiniasklaidos situaciją, ir apie kultūros klausimus, ir vėlgi, jeigu bus intensyvesnis bendradarbiavimas su Varšuva, aš manau, bendrų projektų abipus sienos galėtų būti tikrai labai nemažai ir manau, su tuo suinteresuotas abi dvi pusės. Kiek tai gali būti svarbu, sprendžiant konkrečiai tą pavardžių rašybos klausimą ilgą laiką, kybantį ore, kaip Lina sakė? Matėme bandymus spręsti tai anksčiau ir praktiškai prieš dešimtmetį jau buvome labai arti to klausimo išsprendimo, bet manau, kad esame daug toliau nuo tos situacijos, kuri buvo, tarkim, 2008 metais. Ir šiek tiek
reikia tikėtis Varšuvos kantrybės, tuo pačiu intensyviai dirbti vidaus politikoje su įvairiomis partijomis, rodant, kad tai tikrai šitas klausimo sprendimas nekelia nacionalinio saugumo grėsmės, o atvirkščiai turėtų būti mūsų valstybės interesas ir vienas iš tokių tikrai labai stiprių ženklų Varšuvai, kad mes jau esame pasiruošę visai kitokio lygio bendradarbiavimui ir subrendome visų pirma kaip demokratinė valstybė. Linai, kiek gali būti Gitanas Nausėda lankstus tuo klausimu? Aš manau, vėlgi, prezidentas yra daugelio atveju mediatorius. Jam reikia atrasti konsensusą šalies viduje ir tuomet tą poziciją reprezentuoti jau tarptautiniu mastu. Mes galbūt matėme, anksčiau būdavo, na, įsipareigojimai tarptautinių lygmenių žengdavo pirmiau sutarimo viduje ir dėl to galiausiai tie sprendimai nepajudėdavo iš mirties taško. Tai manau, kad šiuo atveju nebus tas daroma ir pirmiausia bus bandoma atrasti vėlgi ir naudojant galbūt ir patarėją, kuris specialiai su tais klausimais dirbtų ir kitus būdus susodinimus politikų prie stalo, ne tik tai dėl vyriausybės formavimo, bet ir dėl labai konkrečių politinių klausimų. Tai aš manau, kad labai svarbu vėlgi, kad tas vizitas vyksta į Lenkiją ir bus galima aptarti platų spektrą dvišalių klausimų. Ir pabaigai bendresnis klausimas per Dalios Grybauskaitės prezidentavimo laikotarpį, ten, kur šaliai turėdavo, galėdavo atstovauti vyriausybės nariai, Dalia Grybauskaitė rinkdavosi būti pati, kad ir susitikimai su JAV valstybės gynybos sekretoriais, Europos vadovų taryba, kaip manote, kaip čia elgsis Gitanas Nausėda? Aš manau, kad prezidentas ir toliau bus tas, kuris atstovaus Lietuvą vadovų taryboje, apie tai mes esame girdėję, tai turbūt yra svarbiausias sprendimas, klausiant apie reprezentavimą šalies tarptautiniu mastu. Atskiri susitikimai, aš manau, kad jie gali būti derinami kiekvieną kartą atskirai, tiesiog atsižvelgiant į aplinkybės, į kontekstą, į vizitų skaičių, susitikimų tarp prezidento ir atitinkamo politikos skaičių. Aš manau, kad svarbiausia, jog tai būtų pirmiausiai susitarimas viduje ir dėl to nekiltų politinė konkurencija ten, kurios nebūtina ar nereikia. Vyti, daugiau ar mažiau čia bus pastebimas Gitanas Nausėda nei jo kolegė? Aš manau, kad Dalia Grybauskaitė buvo labai aiškiai matoma, labai ryškiai matoma, tai mažų mažiausiai tikėčiausi ne mažesnio matomumo iš Gitano Nausėdas. Kągi, ačiū Jums labai už pokalbį. Šią užsienio politikos temą mes toliau nagrinėsime ir po trumpos pauzės. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.